tvarumo ministerija. Laidą Tvarumo ministerija remia Gamintojų ir importuotojų asociacija Gamtos ateitis. Šiukšlės nesensta. Rūšiuokime, kad jų jaunystė nesitęstų amžinai. Plačiau apie rūšiavimą gamtosateitis.lt. Sveiki žinių radio klausytojai, su jumis sveikinasi laida Tvarumo ministerija, o prie mikrofono aš, laidos vedėja Rugilė Matusevičiūtė. Žiedinė ekonomika – ateities ekonomika, bent jau taip sakome, bet kiek iš tiesų mums sekasi vystyti antrinį žaliavų panaudojimą Lietuvoje? Neseniai inovacijų agentūra paviešino Lietuvos antrinių žaliavų sistemos formavimo studiją, kurioje ištyrė, kaip Lietuvai sekasi vystyti žiedinę ekonomiką. O šį naujausią tyrimą šiandien laidoje ir aptarsime su inovacijų agentūros Manufacture Lab srities vadove Terese Škutaitė. Labas, Terese. Labas. Tai galbūt pradžioje pradėkime nuo inovacijų agentūros Manufacture Lab, tos srities, kurioje tu dirbi, ką jūs ten veikiate, ką jūs darote ir vat kaip kilo idėja atlikti ir tokį tyrimą būtent susietą su žiedinė ekonomika. Ačiū, Rugilė, už klausimą. Tai Manufacture Lab iš esmės yra inovacijų agentūros skyrius, kuris koordinuoja inovacijas pažangioje gynyboje. Ir šios skyriaus veiklos srityje iš tikrųjų yra ne viena aktuali pramonės sritis, tai mes dirbam tiek su gynybos inovacijomis, tiek su pažangia gamyba, tiek su lazeriais ar ne ir visokiomis kitomis industrijomis. Ir vienas iš tokių naujesnių failų, kuris vis aktyviau iš tikrųjų atsiranda inovacijos agentūros portfelyje, tai yra žaliosios technologijos ir žiedinė ekonomika. Tai būtent žaliųjų technologijų failą inovacijų agentūros šiame departamente nuo šiol kuruoju aš. Tai žiedinė ekonomika, ar ne, tikrai manau daugeliui klausytų yra girdėta, arba bent jau suvok iš paties pavadinimo, kad čia kažkas apie ekonomiką, kuris sukas yra tu, bet tiesiog, kad visi būtume to paties laiptelio, tai kas yra tu žiedinė ekonomika ir kodėl dabar jinai tampa prioritetas Lietuvai, kad va, vėlgi inovacijų agentūra pradeda jau atskirai tą temą vystyti ir analizuoti. Tai iš tikrųjų tu labai gerai pasakė ir galim ir atsispirti nuo tokio paprasto suvokiamo apibrėžimo, kad tai yra ekonominis modelis, kuris iš esmės sukasi ratu, kadangi mes esam pripratę prie tradicinių ekonominių grandinių, kurios iš esmės yra linijinės. Tai reiškia, kad visi resursai, kurie yra naudojami tiek pramonėje, tiek kitose sritise, veikia linijinių principų, yra sunaudojami ir nebepatenka į pakartotinį panaudojimą. Ir ilgą laiką iš tikrųjų tokiu modeliu ir veikia didžioji dalis didžiųjų ekonomikų ir pramonės. Tačiau laikams keičiantis, keliantis vis ambicingesnius tikslus, siekiant klimatui neutralumo, turint ambicingą ekonomikos darbotvarkę, siekiam iš tikrųjų, kad ta situacija keistųsi ir nuo linijinių modelių, kad perėtume prie ekonomikos žiediškumo, tai reiškia kuo didesnio pakartotinio žaliavų panaudojimo gamyboje. Ir kokie yra tikslai, ar ne, žinau, kad Europos Sąjunga turi tikslus žiedinėje ekonomikai, Lietuva irgi savo kažkokius yra paskaičiavimus. Aš dabar nenoriu sumeluoti procentą, ar 4 ar 6 procentai, sako, kad Lietuvos 4 procentai Lietuvos ekonomikos yra žiedinė, ar ne? Tai iš kur čia šiti skaičiai, kuo jie pagrįsti ir pakalbėsim netrukus ir apie patį tyrimą, kuris turbūt ir leidžia tą skaičių pagrįsti, paneigti ar kažkaip patvirtinti, bet iš kur tie skaičiai ir kuo grįsti yra tie tikslai procentais tiek Europos Sąjungoje, tiek Lietuvoje? Tai apskritai turbūt visas Europos Green Deal'as yra apie tai, apie ambicingą tikslą siekti neutralios klimato ekonomikos iki 2050-ųjų ir pagal tai mes formuojame ir nacionalinę darbotvarkę. Tai mūsų nacionaliniai darbotvarkiai taip pat yra tokie klimato neutralumo tikslai ir vienas esminių rodiklių, kuris yra apibūdina ekonomikos žiediškumą, yra žiediškumo indeksas, kurį tu paminėjai, kuris šiuo metu siekia 4 procentus, o tuo tarpu Europos Sąjungos vidurkis yra beveik 12 procentų. Šiuo metu jau yra vidurkis. 12. Taip, šiuo metu Europos Sąjungos vidurkis yra beveik 12 procentų ir čia mes jau susidurėme su tam tikrais iššūkiais, kadangi gerokai nuo jo atsiliekame. O iš esmės tai šis rodiklis pamatuoja, tai kokia procentali dalis iš esmės pramonėje naudojamo atliekų grįžta į pakartotinę gamybą ir yra įsilieję į žiedinius ciklus. O kokie yra Lietuvos tikslai? Turim kažkokį procentą viziją iki kažkelintų metų, kada tas ketvirtas pavirs gal, nežinau, 50 procentų? Taip, tai žinoma, kad tikslai mūsų yra ir jie yra ambicingi, tai dabar mūsų tikslai formuojami taip, kad iki 2030-ųjų turime pasivyti Europos Sąjungos vidurkį, kuris, kaip minėjau, šiuo metu siekia beveik 12 procentų. Tai reiškia, kad gali tas procentas dar pakilti iki 30-ųjų. Taip, vienareikšmiškai. Tai atitinkamai Europos Sąjunga taip pat kelia ir savo bendrus aukštesnius tikslus didinti beveik dvigubai šitą rodiklį iki 24 procentų. Tai žodžiu,
darbo tikrai yra, ambicijos nemažai, tai reikia jo siekti. Tai pakalbėkime apie tą tyrimą, kurį vykdė inovacijų agentūra, antrinių žaliavų sistemos formavimas, ar ne, kaip Lietuvoje tos antrinės žaliavos, na, paprastai tariant, kiek tų, na, kad šiuo metu mes laikome atliekomis, kiek mums pavyksta vis dėlto panaudoti dar kartą, paversti kažkokią tai prekę, produktų ar žaliavą. Tai kokios tos pagrindinės tyrimo išvados, ką jūs pamatėte, kur Lietuvoje sekasi mums kažkas labai gerai, o kur vis dėlto reikėtų pasistengti? Iš tiesų, atlikdami šią studiją, siekiame taip labai holistiškai įvertinti visą antrinių žaliavų sistemos vaizdą tiek iš pasiūlos, tiek iš paklausos formavimo pusės, kadangi visa šita grandinė susideda iš daug ar neskirtingų dedamųjų, nuo pasiūlos pusės, kas yra atliekų surinkimas, rūšiavimas, perdirbimams, iki paklausos, kas yra pakartotinis iš esmės antrinių žaliavų paleidimas į pramonę ir grąžinimas ar ne į vertės grandinės. Ir iš tikrųjų mūsų tyrimo rezultatai parodė, mes iš tikrųjų ir vertinom atskirai skirtingas antrinių žaliavų rinkas ir taip holistiškai žiūrėjom į bendrą problematiką, tai atskleidė nemažai iššūkių iš tiesų. Nuo pasiūlos lauko iššūkių, kad vis dar turime šiek tiek problemų susijusių su atliekų srauto valdymu, su decentralizacija, su nepakankamais rūšiavimo pajėgumais, su nepakankamu dar kol kas technologiniu išsivystymu, iki taip pat paklausos iššūkių, kurie taip paprastai rezumuojant yra tokie, kad čia dienai antrinių žaliavų paklausos pramonėje nėra pakankamai. Įmonėms tiesiog neapsimoka paprastoms gamybinėms įmonėms neinvestavusi technologiją plėtrą įsitraukti į antrinių žaliavų vertės grandinės ir aktyviau jomis prekiauti. Tai galbūt ir pakalbėkime per kažkaip produkto kelią, galbūt klausytams bus lengviau suvokti, ar ne, tos ir jūsų tyrimo etapus ir išvadas. Nuo vartotojo galbūt pradėkime, ar ne, kaip patys gyventojai į to žiedinę ekonomiką ar įsitraukia, ar rušiuoja, ar turit kažkokių skaičių, ar ieško tų antrinių žaliavų panaudotų kažkaip produktuose. Kokia yra situacija iš vartotojo pusės, ar ne? Ar nes, kaip sako, paklausa vysto pasiūlą, ar ne? Tai ar yra ta paklausa žiedinėje ekonomikai ir ar šitoj srity mes kažkokį progresą darom? Tai progresas vienareikšmiškai yra ir iš tikrųjų vienas iš tokių sėkmės pavyzdžių, į kurį tikrai pozityviai žiūri ir pasauliniai ekspertai, tai yra mūsų depozito sistema. Ir jeigu analizuoti ir ne skirtingas antrinių žaliavų rinkas, tai būtent plastikos surinkimas ir perdirbimas yra tas rytis, kur mes tikrai įvykdam pastaruoju metu labai pozityvių pokyčių ir jie matosi. Ir tai galime matyti tiek ir iš gan efektyviai individualių lygių veikiančios ar ne rūšiavimo sistemos. Tai tų žodžių skatinamųjų priemonių gyventojams rušiuoti jų tikrai daugėja ir mes matome tų iniciatyvų, tačiau tai dar nėra taip plačiai paplitę, kaip norėtųsi. Na tada gamintojai, ar ne, kiek yra, vat, šiek tiek jau užsiminė, ar ne, pasakodama, kad vis dėl to dar ta pasiūla nėra tokia didelė, ar ne, tai kas lemia tai, kad vis dėl to tas antrinis panaudojimas yra dar toks nepopuliarus? Ar čia mes atsiskam į kainą, kad vis dėl to gamintojai tiesiog neapsimoka kol kas, nors jeigu primityviai mąstytume, tai turbūt panaudoti atlieką visada įsivaizdavome ne tik kaip tvarę, bet ir pigesnė opcija, ar ne, galėti dar kartą panaudoti. Bet kaip suprantu, čia sistemoje yra spragų ir taip nevyksta, ar ne, ir vis dėlto yra pigiau naują medžiagą imti, negu tą antrinę žaliavą panaudoti. Taip, tikrai taip. Ir iš tikrųjų mes bendravom nemažai ir su gamybinių įmonių, su asociacijų, su atliekų tvarkymo centrais ir su kitomis suinteresuotomis pusėmis ir paklausos iššūkius analizuojant kainą iš tiesų išliko vienu esminiu prioritetu, kuris lemia tai, kad tas panaudojimas nėra toks didelis. Nes taip, tu teisi iš principo ar ne antrinio žaliavos pakartotinis panaudojimas, kai sistema gerai veikia ir išvysta, tai tikrai verslui pramoniai apsimoka ir ateity mes to matysime dar daugiau. Tačiau kol nėra ar ne taip paplitę technologiniai pajėgumai, kurie yra tam reikalingi, kol nėra išvystytos tarptautinės grandinės ar ne tarptautinė prekyba ir kol visas tas ar ne atliekos kelias iki pakartotinio panaudojimo dar nėra sistemiškai sustiguotas, tol tas procesas dėja, bet nepakankamai apsimoka daugumą įmonių. Tai pats ir perdirbimo procesas, ar ne, noriu vat ir apie tai pakalbėti, apie ar turime Lietuvoje fabrikus, mechanizmus, kurie leistų efektyviai perdirbti, ar ir čia matom, kad yra spragos, kad na, ne tik ta žaliava yra brangi, na, ne tik ir ta paklausa yra maža, bet ir pats procesas yra dar galbūt brangus, sudėtingas, arba jo tiesiog atliekama per mažai.
Taip, tai potencialo technologiniai pažangai šioje vietoje tikrai yra ir todėl mes savo studijoje ne tik ar neanalizuojam problematiką, bet ir siekiam pateikti kažkokius sprendimus. Tai va, tas investavimas į perdirbimo technologijas ir pajėgumus tikrai yra ta priemonė, kuri situaciją turėtų taisyti. Tačiau taip pat svarbu paminėti ir turbūt tokių logistinių iššūkių. Tai šiai dienai Lietuvoje atliekų perdirbimo ir rūšiavimo sistema yra gan stipriai decentralizuota, ar ne veikia regioniniai atliekų valdymo centrai. Ir tai taip pat sukuria tam tikrų iššūkių gamybos įmonėms ar neformuojantis savo vertės grandinės ir tiesiog užtikrinant sklandų procesą. Neseniai įsijungusiems radiją primenu, kad eteryje girdite laidą Tvarumo ministerija ir šiandien su inovacijų agentūros Manufuture Labs srities vadovė Terese Škutaitė kalbame apie neseniai inovacijų agentūros atliktą Lietuvos antrinių žaliavų sistemos formavimo studiją. Skamba sudėtingai, bet iš esmės kalbame apie studiją, kuri analizavo, kaip Lietuvai sekasi vystyti žiedinę ekonomiką, panaudoti antrinės žaliavas ir iš esmės pasivyti Europos Sąjungos vidurkį. Kaip ir minėjom laidos pradžioje, šiuo metu apie 4% Lietuvos ekonomikos yra žiedinė, Europos Sąjungos vidurkis yra apie 12%, ar ne, Terese? Tai tikrai taip. Kaip mums sekasi pasivyti tos 12%, o galbūt net ir juos aplenkti. Ir iš tiesų, Terese, užsiminėjai apie atliekų surinkimo perdirbimo sistemas ir tai, kad jos yra decentralizuotos. Ir čia tikrai norisi antroje laidos pusėje šiek tiek uždėti akcentą, ar ne? Kiekviename Lietuvos mieste, savivaldybėje, rajone susidurėme su skirtingomis atliekų surinkimo taisyklėmis, ar ne? Aš žinau, vienai pašušioju Vilniuje, atvažiavusi pas savo tėvus į Kauną, aš šiuoju kitaip, nesuprantu, kad tos taisyklės skiriasi. Ir tai mano akimis asmeniškai atrodo, kad apsunkina, ar ne, ir patiems gyventojams. Ir tada tai sistemai kažkaip efektyviai veikti visoje šalyje, nes galbūt konteineriai skirtingi, bet na, plastiko perdirbimo gamyklų netiek jau ir daug, tai vis dėlto tos atliekos turi vis dėlto sugrįžti kažkaip unifikuotoje sistemoje. Tai norisi šiek tiek, kad galbūt išsiplėstumai, kokios čia yra problemos ir kaip tą galime spręsti, ar yra būdų, ko aš manau tikėtųsi daug gyventojų tos vienos sistemos, kuri būtų aiški ir visi mes rūšiuotume taip pat ir kodėl iki šiol dar jos neturime. Mes labai tikslingai akcentuojam diskusijos metu žodį sistemą ir va tai ir buvo esminis dalykas, ką mes išgryninom atlikdami iš tikrųjų šią analitinę darbą, kad dabar žiedinės ekonomikos srityje Lietuvoje mes darom daug ir visko, turim aukštus tikslus ir labai ir nestengiamės juos pasiekti, bet labai trūksta sisteminio požiūrio ir tame tarpe institucinio bendradarbiavimo. Būtent todėl mes studijoje ir ar ne labai akcentavom, kad svarbu tiek pasiūlos ir paklausos lauko iššūkiai ir čia turi įsijungti daug skirtingų suinteresuotų pusių ir ministerijų. Tai jeigu ar nekalbėt apie viešąjį sektorių, tai du pagrindiniai stakeholderiai ir būtų paklausos pusėje ekonomikos ministerija, ekonomikos ir inovacijų ministerija, atsiprašau, kuri formuoja vis ar ne paklausos mechanizmo skatinimą, o aplinkos ministerijos prerogatyvoje ir taip pat pavaldžių institucijų reikalingas vat, sisteminga rūšiavimo sistema ir atliekų perdirbimo. Tai jeigu mes užtikrinsim sėkmingai ar ne bendradarbiavimą tarp šių veikėjų ir sisteminį požiūrį, tai man atrodo, kad tikrai tos problemos rūšiavimo turėtų spręstis. Kaip sekėsi surinkti duomenis, jeigu vat kalbame apie decentralizuotą sistemą, kuria, na, jinai šiek tiek yra chaotiška, skirtinga kiekviename regione. Aš pati kaip žurnalistė nekartą bandžiau tirti Lietuvos rūšiavimo skaičius. Daug jų yra tiesiog nepasiekimi dažnai, nes, na, turbūt svarbus faktorius ir tai, kad Lietuvoje rūšiavimo sistema yra valdoma iš esmės privačių verslų labai dažnai ir jie, jeigu nenori, tai tų duomenų ir neatskleidžia, ypatingai jeigu tie duomenys nėra labai dėkingi jiems ir jų verslui. Tai kaip čia sekėsi tos duomenys galų gale gauti ir išanalizuoti, tai kiek mes ko perdirbame? Tai iš esmės mūsų studijos metodas pagrindinis tyriamasis buvo giluminį interviu. Tai mes kalbėjomės tiek su atliekų tvarkymo atstovais, tiek su verslo įmonėmis ir panašiai. Tai iššūkių apie duomenis jų tikrai yra ir galbūt šioje ir ne mūsų analizės stadijoje neturime tiek daug kiekybinių duomenų, bet apie tai kalba vienas iš mūsų siūlomų sprendimų, kad jeigu mes norim iš tikrųjų išspręsti šitas problemas, labai reikalinga vieninga antrinių žaliavų stebėsenų sistema, nes tikrai tu labai gerai iš tikrųjų išskiriai problematiką, kad šiai dienai net labai sudėtinga gauti duomenis, kurie realiu laiku atlieptų, žodžiu, susidariusių atliekų kiekius, srautus, paklausą ir netolimesnį prekybą ir panašiai. Aš paminu Europos Sąjungą, čia prieš daugiau galbūt net nei 5 metus paviešino skaičius, kad Lietuva perdirba, nenoriu meluoti, bet labai didelį procentą parašė, kad mes tarp lyderių perdirbantys plastiką ir paminu taip, tvarumo ekspertų toje tokiose grupėse didelius sudimas kilo, kad šitie skaičiai tikrai negali būti realūs. Paaiškėjo, kad ten labiau yra apie
apie tai, kiek mes surenkam, galbūt susmulkinam į mikroplastiko granulės ir eksportuojam kažkur. Ir tai buvo kategorizuota kaip perdirbimas. Ir na, tai, man atrodo, ir parodė, kad sistemoje tų duomenų ir skaičių aiškių nėra. Ir tada labai lengva jais manipuliuoti. Ir kai tai ne pas perdirbėjus ir klausti, kiek jūs perdirbat, perdirbam, nesirūpinkit, skaičiai geri, va čia Europos Sąjungoje, mes nu, mus palaiko, viskas yra tvarkingai. Tai tikrai sutinku, kad norėtųsi to ir, man atrodo, iš gyventojų pusės. Nes tuo pačiu tame kyla labai daug tada iš gyventojų pusių tokių ančių yra paskleidžiama, kad ai, čia vis tiek nieko neperdirba, čia negalima pasitikėti, čia meluoja, čia kažkokie yra slapti interesai ir taip toliau, kai negali tiksliai žinoti, kas su tomis atliekomis yra daroma. Ir labai norisi dar, kiek turime laiko, šiek tiek aptarti tas skirtingas kategorijas. Paminėjai, kad plastikas kol kas mes tokį progresą neblogą darome, ar ne? Ar tik depozito sistema yra tas skatinamasis faktorius, kad pasiseka mums daugiau to plastiko perdirbti, ar yra ir kitų dalykų, ką mes jau integravome, inovacijų, kurios leido pasistumėti toje srityje. Taip, tai iš tiesų pagal mūsų atliktą funkcionalumo vertinimą, tai plastikas yra viena iš efektyviausiai funkcionuojančių Lietuvoje antrinių žaliavų rinkų ir žinoma, depozito sistema yra svarbus faktorius, tačiau lygiai taip pat mes turim labai gerų inovatorių rinkoje. Iš tikrųjų, ne viena įmonė taiko įvairias inovacijas skirtas plastikui perdirbti, jau turim ar ne nemažą rinką, jau susiformavę ir tam tikri tarptautinės prekybos susitarimai, įmonės įsitraukia į vertės grandines ir jau, sakykim, šita žaliava pramonė yra, kaip čia pasakyti, atpažįstama ir suvokiama, kokios yra galimybės su jos perdirbimu. Kaip su stiklo, ar ne, arba metalo. Turbūt stiklas ir metalas yra laikomas tokiomis medžiagomis, kurias gali perdirbti ant kartų, dėl to sakoma, kad vienas iš tvaresnių alternatyvų. Ar čia mes įgyvendiname tą potencialą šitų medžiagų? Taip, tai stiklo taip pat mes klasifikuojame kaip vieną iš efektyvesnių antrinių žaliavų rinkų. Čia taip pat iš tikrųjų situacija yra lyginant su kitomis nebloga, tačiau potencialo tikrai yra daugiau, taip pat ir kas liečia metalą. Bet jeigu kalbam dar šiek tiek išsiplečiant į kitas rinkas, tai yra ir tokių šiek tiek labiau problematiškų. Tai pavyzdžiui, kas liečia tekstilės perdirbimą, čia susidurėme su tikrai nemažai iššūkių, kadangi šiai dienai efektyviai perdirbti tekstilę labai reikia technologinių sprendimų, kurie dar nėra pakankamai paplitę. Pramonė. Nes mes matom, tikrai gyventojai turbūt pastebėjo, bent jau didžiosiuose miestuose tekstilės konteineriai, Vilniaus miestas iš viso naujus pristatė visai neseniai, tai turbūt gyventojai tikisi, kad jau yra perdirbama ta tekstilė, bet kaip suprantu, ta sistema dar nėra pakankamai efektyvi. Iššūkių tikrai dar yra ir vat, labai gerai iš tikrųjų, kad paminėjai ir tą visuomenės dedamąją, kadangi sąmoningumas, ugdymas, šviečiamosios priemonės tvarumo tematika taip pat turi būti labai svarbi šitos sistemos dalis, tam, kad mes realiai įgalint tą žaliavos kelią nuo vartotojo ir ne iki sugrįžimo pas vartotoją praėjus visą žiedinės ekonomikos ciklą. Ir taip labai gera pastaba, kad šiai dienai, kas liečia tekstilę, pilnos veikimo grandinės efektyvios mes dar dėja neturime ir vat čia tikrai reikia ir nesusitelkti, skirti priemonės ir tiesiog finansavimo mechanizmus. Man įdomu, ar tyrėte, analizavote maisto atliekas, ar kažkaip apskritai skaidžios organinės atliekos buvo įtrauktos į šitą tyrimą, nes, kiek žinau, pagal naujausius įstatymus Lietuva nuo 24 metų jau turi surinkti ir surinkti kol kas tik tai maisto atliekas, nežinau, ar jau privalom ir jas perdirbti, bet čia tikrai daug ažiotažo visuomeniai, nes čia Vilnius irgi naujai pristatė, yra savivaldybių, kuriams puikiai sekasi, pavyzdžiui, Lietus jau senai yra integravę. Ir bent jau mano akimis tai atrodo, kad tai tikrai viena iš sričių, kur pirmiausia turėtume imtis iniciatyvos, nes tai yra bene lengviausias būdas. Mes kompostuojame, gauname produktą, jį parduodame ir sėkmingai vystome tą žiedinę ekonomiką. Tai ar kažkiek buvo tos biologiškai skaidžios atliekos įtrauktos į jūsų tyrimą ir analizę? Tai kadangi mes rėmėmės Europos aplinkos agentūros modeliu ir jie analizuoja biologiškai skaidžias atliekas, mes taip pat siekiame įtraukti ar ne į savo studijos mastą, tačiau kai vertinam funkcionalumą, iš tikrųjų susidūrėm su iššūkiais, kad daug kur nepavyko ar ne, taip sakyčiau, labai aiškiai ir efektyviai rezimuoti kažkokiu tai išvadu, kadangi tikrai medžiagos pritrūko, trūko, žodžiu, duomenų ir rezultatų, kad kokybiškai pakomentuoti. Bet pagal tai, ką turim, tai iššūkiu taip pat su šia rinka yra nemažai. Nu, vien tai, kad turbūt sunku prieiti prie kažkokių iškių išvadų, jau pasako, kad dar kol kas sistema efektyvi neegzistuoja, dėl to sunku ją ir analizuoti. Tikrai nauja patys Vilniaus miesto gyventojai, tai tikrai puikiai žino, kad tai yra labai naujas dar gyventojams dalykas. Na, kiti regionai jau sėkmingai tą daro, arba žmonės individualiai tą savo namuose atlieka, tai
tai to iš viso faktorius tą integruoti turbūt dar yra sudėtingiau. Na, liko vos kelios minutės, bet žinau, kad studijoje jūs siūlote kelis tokius pasiūlymus, šešis, galbūt nebūtina jūs visus tiksliai, bet tik kokios yra išvados, ką jūs siūlote Lietuvai, kad tas procentas iš 4 žiedinės ekonomikos pavirstų bent jau tais 12. Taip, tai kadangi inovacijų agentūra yra iš esmės verslo skatinimo agentūra, tai mūsų pagrindiniai siūlymai yra fokusuoti į paklausos skatinimo priemonės ir ekonominės priemonės. Tai pateikėm 6 tikslinių siūlymų paketą ir vieną horizontalų, bet jeigu taip labai trumpai ir esmingai, tai ką padaryti, kad pasiektume tuos žiediškumo rodiklius, tai pirmiausia užtikrinti labai efektyvę antrinių žaliavų stebėseno sistemą, įgalinti naujus finansavimo mechanizmus, skirtus įmonėm norinčioms dėkti naujas žaliasias technologijas, tiek ar ne kalbant apie perdirbėjus, tiek apie novatorius, kurie gražins po to tas perdirbimo technologijas rinką, taip pat aktyvus tarptautinės prekybos skatinimas padėti Lietuvos įmonėms integruotis į tarptautinės platformas, į tarptautinės vertės grandines ir aktyviai ar ne plėsti šviečiamųjų priemonių spektrą. O tam, kad tai sėkmingai gyvendintų, tai iš tikrųjų siekiam vieningo požiūrio tam, kad tarp institucijų atsirastų vienas langelis žaliųjų technologijų skatinimui. Na, tikiuosi, kad bent dalis šitų rekomendacijų greitų metu bus integruotas tiek Lietuvos verslų, tiek apskritai Lietuvos savivaldybėse. Tai, o klausytojams primenu, kad jūs eterė girdėjote laidą Tvarumo ministerija ir šiandien su inovacijų agentūros Manufuture Labs srities vadovė Terese Škutaitė kalbėjome apie tai, kaip Lietuvai sekasi eiti žiedinės ekonomikos keliu, nes visai neseniai inovacijų agentūra paviešino Lietuvos antrinių žaliavų sistemos formavimo studiją. Būtent šią studiją šiandien ir aptarėme, kurioje analizuota, kaip Lietuvai sekasi panaudoti antrinės žaliavas ir siekti na, kylančio žiedinės ekonomikos procento Lietuvoje, kuris šiuo metu yra apie 4%, Europos Sąjungos vidurkis yra apie 12, tad tikrai tikslas yra pasiekti tos 12%, na, arba žiūrėti dar tolyn, galbūt pasiekti 50 kažkada artimiausiu metu to. Tikrai labai labai tikiuosi. Tai ačiū Terese tau labai už pokalbį ir ačiū inovacijų agentūrai už šį puikų tyrimą, kuris tikrai, manau, ne vienam besidominčiam tvarumui žiedinė ekonomika daug atneš aiškumo ir išvadų, kurias galės naudoti tiek savo tyrimuose, tiek publikacijose, tai tikrai labai džiaugiuosi ir tikiuosi, kad tai nebus paskutinis tyrimas šią temą. Ačiū. Ačiū labai už iniciatyvą. Tvarumo ministerija. Laida Tvarumo ministerija remia Gamintojų ir importuotojų asociacija Gamtos ateitis. Šiukšlės nesensta. Rūšiuokime, kad jų jaunystė nesitęstų amžinai. Plačiau apie rūšiavimą gamtosateitis.lt